Labas vakaras visiems, sveiki atvykę į Alliantium tobulėjimo ekosistemos live transliaciją. Su jumis Alliantium ambasadorius Astijus, malonu visus matyti naujais metais. Pirmas live'as šiemet, tikimės jūsų aktyvumo, laukiam komentarų. Tema labai įdomi. Šiandien kalbėsime apie emocijas, apie tai, kaip jas valdyti, apie tai, kaip jas pajausti, suprasti. Galite užduoti Jevgenijui klausimus. Jis yra sukūręs emocijų valdymo metodiką. Tai yra ir kursas, ir pati metodika. Žodžiu, apie tai pakalbėsim, galbūt net apie tai, kas vyksta pasaulyje, pabendrausim. Tiek visokių dabar keistų dalykų nutinka, kai žmonės nevaldo tų emocijų, tai apie visą tai ir dar daugiau šiandien transliacijai. Tai matau, jau jungiate, sveikinatės, prašau, pasidalinkit šią transliaciją, uždėkit kažkokią emociją. Taip, tai sveikinuosi ir aš, tai labas Ona, labas Audriau, labas Danutė, Vytautai. Labas Richardai, Virginija, Irma, Eugenija, sveiki Alfreda, Regina, Jurgita, Viktoras, Virginija, Sigitas, sveiki, sveiki. Tai malonu matyti, kad tiek žmonių prisijungia, visi sveikinasi. Liuks, kaip jums šie metai, kaip atrodo, ar viskas gerai prasidėjo, kaip jūs jaučiatės viduje, čia yra svarbiausias turbūt dalykas. Visi kalba apie tą mūsų išorinę laimę, klausia, ką padovanoja dovanų, ką atnešė kalėdų senelis, bet retai kas paklausia, kaip mes iš tiesų jaučiamės, ar mes esam laimingi, koks mūsų tas vidinis pasaulis. Tai tikiuosi, jūs darote kitaip, tikiuosi, jūs klausiate žmonių ir savo ypač artimų žmonių, su kuriais praleidžiate daug laiko, kaip jie jaučias, kaip jie gyvena, kas jiems yra svarbu, kaip jų emocinė būsena, nes nuo to priklauso visa kita. Taip, tarp kitko, vakar turėjome lektorius kėdę ir turėjome tokį lektorių praktiką, kuris pasakojo apie praktikas pagerinti regėjimą, kaip valdyti savo akis, kad galima atsikratyti ir akinių ir sustiprinti dioptiją. Žodžiu, buvo labai įdomi lektoriaus kėdė. Tai visi, kas nariai, tikrai tikiu, kas nedalyvavo, tai pasižiūrės įrašą. Ir ką aš noriu pasakyti, kad vienas iš dalykų, kuris, ką papasako lektorius, jog mūsų šita psichologinė emocinė pusiausvyra taip pat įtakoja regėjimą. Nes kada mes esam viduje užsispaudę, susitraukę, nedirba čia visokie limfmazgiai, ten kraujagyslės, raumenukai ir sutraukia mūsų akies obuoliukai ir mes pradedam prasčiau matyti. Tai daugiau šypsokitės, geresnės nuotaikos, turėkit puikią pozityvią emociją. O kaip ją turėti, pabendrausim su savigdos treneriu Jevgenijum Černyš. Labas, Jevgenijum. Labas, Nastijau, labas, draugai. Smagu jūs vėl matyti šiais metais naujais. Tikiuosi viskas atšventėt gerai. Viskas pas jūs gerai. Sveiki. Priaugt kažkiek kilogramų, bet manau, sėkmingai atsikratysit po stalų visų. Tai smagu. Važiuojam toliau, gyvenimas gi nesustoja. Žinot, jau netiek daug liko iki kitų naujų metų. Taip, tai kaip sako šitie lenktynininkai apie Dakarą, sako, Dakaras baigės, prasideda Dakaras. Reiškia, reikia ruoštis jau kitam. Taip ir čia gal jau reikia tie metam ruoštis. Tarp kitko, iš anų metų, dar ko nepasakiau, tai mes turėjom kalėdinę akciją tokią. Ir buvo paskelbę loteriją, kad visi, kas dalyvaus kalėdinėje akcijoje, reiškia, įsigijo kažkokius mokymus, narystą ar dar kažką, mes jūs įtraukime į loteriją ir šiandien išrinksim tą žmogų, kuris gaus prizą. Bet būkite iki galo ir sužinosite. Galbūt tai jūs. Taip, smagu laimėti, gauti, ką nors visada. Mes žmonės, nereikia to bijoti. Vis mūsų vis tiek smagu, mes žmonės mėgstam save pamalonti.
Astio, taip, pas mus kokia šiandien tema, apie ką mes pakalbėsime? Taip, mes šiandien kalbėsime apie emocijas ir kaip jas valdyti. Ir, pati pradžia iš viso būtų, kas ta yra emocijų kontrolė, ką jinai reiškia ir kodėl jinai svarbu. Mhm. Šiaip labai geras klausimas, nes iš tikrųjų geras klausimas ir kai žmogus užduoda, kai sako, kas man iš to, ne, arba kodėl aš turiu tą žinoti, arba kodėl aš turiu mokėti, tai iš tikrųjų tas klausimas tikrai svarbus, nes mūsų laikas dienoje jisai ribotas ir tai, ką mes darome, viską, ką mes darome, turi tam tikrą rezultatą. Todėl labai svarbu būti produktyviu, ne, efektyviu, ką tai reiškia. Daryti tai, kas priartina mūsų prie tikslo, kas padeda mums jaustis, gyventi, judėti tą linkmę, kur mes norime. Ir todėl labai geras klausimas, kas ta emocija, kam čia ją valdyti ir kam čia tvarkyti su savimi, kas iš to. Todėl labai geras klausimas, nes dažnai žmonės iš tikrųjų moka dalykų, kurių nereikia. Tarkim, kiek iš jūsų žino visko, ko nereikia žinoti. Tiesiog jokios naudos, o žino. Žinot, mokat gal kažką, kur niekada nepanaudojat. Tai va čia yra, jeigu jūs visduokit, jūs mokėtumėt vietoj to, ką jūs niekada nenaudojat, mokėtumėt, žinotumėt, suprastumėt tą, kas jums labai reikalinga dabar, įduotų jums maksimalų rezultatą. Va, kas yra efektyvumas. Todėl, kas tai yra ir kodėl tai valdyti? Nu, akivaizdu, kad dabar va įvykė Kazachstane. Aišku, visada liūdni. Bet matyt, kitaip nėra su mūsų valdžia ir su tai, kas vyksta, su ta santvarka, turbūt pokyčių kitaip nebūna. Ar bus geriau, ar bus blogiau, irgi nieks nežino, bet žiūrėkit, kaip įdomiai. Pastebėjot, kad visada per visus tos tokius riaušės, visokius įvykius, daroma turbūt 80-90% nereikalingų dalykų. Tai yra nukenčia žmonės, žalojami žmonės, vagystės, greuna, naikina svetimą turą. Kaip manote, tai pa žmonės, kurie tai daro, buvo planas, kad aš rytoj 10 ryto supyksiu ir sudaužysiu kažkokias parduotuvės stiklus, ar ten pavoksiu, nežinau, arba daužysiu automobilį. Ne. Tai būtent nesugebėjimo valdyti savo emocijų, savo tos vidinės energijas, ir atveda prie liūdnų pasiekmių. Kiek iš mūsų gailėjosi, kad reikėjo pagalvoti, reikėjo nestresuoti, reikėjo nepykti. Na, kiek iš mūsų, visi. Ne vienas neprašys čia man komentaruose, kad aš nesigailėjau. Ne, čia būtų juokinga. Reiškia, mūsų gyvenimo rezultatą įtakoja ir mūsų emocijos. Nu, atrodo, nieko naujo nepasakiau. Bet čia reikia giliau mąstyti. Jeigu jūs nevaldo savo emocijų, tai yra, jūs pasiduodate įvairiam emocijom, atitinkamai jūs nesat toks produktyvus, efektyvus ir tai trukdo jums gyventi geresnės kokybės gyvenimą, būti geresniu žmogumi, priminėti teisingus sprendimus. Būtent tai. Jeigu, aš net niekas, vėlgi, nesiginčiu su manimi, kad jeigu tu nemoki valdyti, jums būtų sudėtingai įtikinti mane, kad ne, aš vis tiek priminėjau teisingus sprendimus, kad viskas tai reikia, kad aš supykstu, nusiviliu, jaučiu baimę, nepasitikėjimą, per dvejonės, atidėliojimą ir taip toliau, tai kas ir trukdo priimti teisingą sprendimą, apgalvotą, logišką, ant kiek tai įmanoma. Mes ne robotai, ne kompiuteriai, ne? Kompiuteriai buvo ten užkaista, užlūšta, kas nors atsitinka, ne? Kompiuteris, kur atrodo, kaip tai gali atsitikti, ne? O mes žmonės gyvi, įtakojame įvairių faktorių. Todėl, jeigu man kas nors tai pasakytų, kaip pasakytų, įtikintų, ar dar to patikėčiau, kai man buvo ten 18, 20 ar 25 metai, aš būčiau tikrai pasiekęs daugiau, turėjęs daugiau draugų, tikrai turėčiau daugiau pažinčių, tikrai būtų pas mane didesnės galimybės. Todėl mes sėdim ir bandom jūs įtikinti, ne, kad tai verta apie tai galvoti, kad verta su to dirbti, kad verta tai ugdyti. Todėl Kazachstanas, vėl sakau, dar kartą parodė, visada mane riaušės, visada tai įvykiai stebina, ne, ant kiek žmonės supranta, kad kodėl jie daro, tai iš tikrųjų dėl ko. Ar jie išlėja pykti, tulžį, ar dar šokias kitas emocijas. Tai, kas tikrai neša atsakomybę. Tikrai neša už žalojimus kitus žmonės, už naikinamą turtą ir taip toliau. Nes yra kameros, yra įvairiai, ne? Pažiūrėkit, kiek visko filmuojama dabar, matuojama ir taip toliau. Ir jie gailėsis dėl to. Todėl, kad nemoka emocijų valdymo metodikos.
Dabar, jeigu taip pasakyti, nu, irgi nepapasako, kaipgi čia su savimi dirbti, parašykite draugai, kas praėjo emocijų BC. Tiesiog parašykite, emocijų BC parašykite. Bus smagiau. Emocijų BC, jeigu jūs praėjote ir žinote, kaip valyti savo kalbą pradžiai, po to savo mintys, po to identifikuoti savo vidinės emocijas, kurios aš vadinu energiją, nu, negatyves, po to pozityves, po to tada jas išvidinėti, valyti, prisipilyti teigiamom, pozityviom, nu ir vat sugebėti būti vis tokiu žmogumi, kuris vis daugiau supranta ir valdo savo vidinį pasaulį. Todėl vat toks įvadas, Astijau, tu mane pakontroliuok, jo draugai būsiu labai dėkingas, jeigu jūs parašysite, kad emocijų BC ir mes matysime, kiek žmonių praėjo tos mokymus, tą kursą. Tai nieko kontroliuoti, tiesiog nenoriu stabdyti, nes taip gražiai viską nupasakoju, visą tą eilę seka, ypač kaip viskas veikia, kad čia nėra kažkoks vienas paprastas dalykas, kad reikia tai suprasti. Ir aš pats vat, galvoju, vėl prisiminiau įvairių čia tokių situacijų ir kaip dabar tai padeda gyvenime. Kaip anksčiau atrodydavo, kad aš pats praėjau emocijų ABC, žinau, kaip valdyti, ten yra negatyvių, pozityvių energijų sąrašas, kaip jas atskirti, tai tiesiog aš gal jau pats nejaučiu, kaip tą naudoju, tiesiog nepastebiu, bet aš matau aplinkoje, kai yra kažkokios situacijos, ar tai yra kažkokia veikloje darbe, ar tai parduotuvė, kaip žmonės kartais visiškai paprastoji situacijoje, kaip sakau, prisidirba ir padaro kažkokią sceną, ar tenai nu, kur paprasčiausiai reikėjo patylėti, nesugeba patylėti, ar kur paprasčiausiai reikėjo pasakyti gal, nu, žodį atsiprašau ten, ar dar kažką, kur atrodo be galo kitam gal sunku. Ir tiek problemų paskui būna ir žiūri iš šono ir galvoju, nu, tai kodėl tai žmogui, ilgiesi to taip paprasta. Bet kažkada ir man nebuvo taip paprasta ir nežinojau, ką daryti tiesiog. Tai kaip matom komentarus. Kas tau taip globaliai, kokie kirtiniai, vienas, du dalykai, kur vat, tokie svarbiausiai. Nu, vat, kaip tu žinai, mums turbūt dar toli iki kažkokio absoliučiaus profesionalo, tokio, kuris ten visiškai logiškas, ramus, pozityvus, netgi idealiai. Jo, mums toli, nepagalvotų, kad mes čia sėdėm kažkokie nušvytę. Bet kas tau buvo taip, tokia didžiausia nauda atnešė? Arba kažkokį tu wow efektą sukėlė, kas tau buvo? Man tikriausiai tas, kad aš pradedu suprasti, kodėl tai vyksta man, at aš kažkodėl suneruoja kažkas ar supykdo ir aš tada pykdavau, tai aišku, dėl to žmogaus pykdavau, ne ant savęs, bet po emocijų kurso aš supratau, kad nu, tai parodo, čia yra kažkokia refleksija, tai iššaukia, tai vyksta dėl manęs. Ir kada tai vyksta, aš tada suprantu, o gerai, tai reiškia, čia kažkas negerai, aš turiu nu, kažką suprast ar suvokti. Ir aš žinau, kad tą seką, kaip tu sakai, ką daryti, ir tą op, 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 ir pasibaigė. Ir viskas. Ir niekas nebeužkišinėja vėl kokį mėnesį mašinų, nepastato ne ten, nenubraukia nieko, žiūrėk, užsimiršti kažką truputį ir vėl, kad, op, išlindo kažkas. Tai vat man šitas labiausiai turbūt patinka, kad aš nebepykstu ant tų kitų žmonių, suprantu, kad tai atsitinka dėl manęs, aš kažką padariau ir aš tą labai greit galiu vėl sutvarkyti. Labai gerai pasakėjai, žinai, man iš tikrųjų irgi buvo pradžioj, tai aš labai priešinausi iš viso tokia, nu, iš viso kažkokia sistema, kaip ją priimti. Ne, kaip prieš 10 metų, ten gal daugiau šiek tiek, tą supratau, netapau prieš 10 metų kažkoks vėlgi, ne nušvytęs, bet supratau. Man buvo visiškas šokas, ne, nes aplinkui nebuvo tokių žmonių. Jeigu buvo kažkokie pozityvus ramos, tai tiesiog nu, kažkokia jų prigimtys, ar nu, tiesiog susiklosė toks gyvenimas ir aš taip nesuprasdavau, pavydėdavau galbūt jiems, ne, kad jie pateisindavo, kad turbūt pas jos gyvenimas lengvesnis negu mano, nu, kaip visi normalų žmonės. Ir po to man buvo pirmas šokas tosai. Čia labai keista. Žiūrėkit, draugai, jūs kažkas nervuoja šiame gyvenime. Nu, nervuoja, jūs pykstat, negalite atleisti, jūs. Ir visi, vat, nu, jūs galbūt iki šiol, kai kurie, kas vat, dar gal pirmą kartą nustebė, galvoja, kad kalti kiti, kad nu, ten, nu, ten politika, darbdavys, ten antra pusė, ne, vat, kad jinai, ir jeigu jinai kažką padarys, nu, bus jums gerai. Bet pasirodo problema, kaip aš jūs pasakė, ne ten, o jūs.
Jeigu jūs pykstat, taigi jūs pykstat viduje jaučia. Labai yra geras posakis, sako, pykti ant kito žmogaus, tai taip pat kaip išgert nuodus ir tikėtis, kad jis numirs nuo to nuodų. Tu išgėrei, o galvoji, nu kada tu numirs? Aš turiu labai gerą pavyzdį šitoje vietoje, genijau, kaip esu girdėjęs. Važiuoju automobiliu ir žmogus ten rėkia. Ir aš neatsimenu, kokia buvo, gal ar tais moteris kažkas. Bet sako, tu supranti, kad tas kitas tai negirdi, kad tu čia putoji ir jie... Niekas nežino nieko apie tave. Taip, niekas net nežino, jis ten kažkur jau nuvažiavo, ne? Taip, tai va čia susidokit kokią mistiką, ne, mes kaip norime. Ir čia yra dalykas, todėl neįmanoma, joks karas, joks pasipriešinimas, joks ten mes balti, šviesus, pukuoti, ten raudoniai, nežinau, kas tik norite. O kiti blogi niekada nepadėjo. Tai yra manipuliacija tautų žmonėmis, tik tai kažkam, kas supranta, kad tauta taip reaguoja žmonės, ir jais manipuliuoti, kad pasieks savo tikslų. Čia yra visiškas išnaudojamas žmonių. Ir taip pat vyksta ir Kazakstane, daug kur. Taip pat vyksta. Visiška ta pati technologija. Todėl, kad žmonėm parodo, jie nesupranta šito, ką aš bandau danešti. Jau tiek metų netą bandau danešti dabar irgi taip pat. Jo, kad yra viduje. Ir kai tu nustosi, susierzinęs būti, ar pyktas, ar neapykantos, kaltinti kitus, tu nustosi, tu pamatysi realybę. Realybė. Kol to nėra, nematai realybės. Ir aišku, niekas nesudarysotas, kad jūs taptumėt švarus, šviesus, pozityvus, nusaliginai pozityvus, man daugiau to būtų, neutralus, ne? Ir jūs sakot, pala, mane pykdo ne dėl to, kad ten kažkur, nieko, man reikia keistis. Bet žmogui sunku, sakys, kaip, nieko, man čia darbdavys blogas, valdžia bloga, žmona ten, nežinau, nedaro vakarienės, o man dar čia ir keistis reikia. Tai sakys, kaip, sudėtinga, bet kito kelio nėra. Tiesiog aš jums garantuoju, nėra, jūs visi ateisite tai. Į, kad pasikeis pačiam. Todėl, toks kelias. Užduokit klausimus, draugai, gal pas jūs yra kažkokių situacijų, su kažkokiu, ten, nežinau, tom pačiom emocijom, kažkokiam energijom, bet taip toliau, aš atsakysiu, labai mėgstu jūsų klausimus. Jie labai nuveda, o Astijus tada gal kokią kitą klausimą duokit. Gerai, galim pakalbėti tokią potėmę. Ar galim gyventi iš vis be emocijų? Gal galima, nu, ką žinau, nepykt, pavyzdžiui, ar neturėtų emocijų? Gal kiti, yra kitokių žmonių, kur pirštą rodik ten, ką nori daryti, jis jam vienodai šviečia, tai jis neturi tų emocijų, kaip čia yra? Nu, labai, irgi labai geras klausimas, čia gilus tokie klausimai, kurios man teko įsisąmoninti, suvokti gyliai, nes atsakyti galbūt atsakymą žinote, bet aš stengiuosi papasakoti paprastai žodžiais, bet taip giliau. Iš dalies, be abejo, mes galim išmokti valdyti save ir mūsų jau neįtakos tie veiksniai, įvykiai, kažkokie polgiai kitų žmonių, nekalbu apie fizinius kažkokius, ne, į mūsų pusę polgius, bet tiesiog kažkokie polgiai, kurių mus erzina. Kažkas netaip pasakė, kažkas netaip pažiūrėjo, kažkas netaip elgėsi, kažkas nemandagus, kažkas chamas, kažkas nepagarbus, kažkas pavadino ne jūs, o tu ir taip toliau. Tiesiog mūsų tai visiškai neįtakos. Kodėl? Nes mes save pakeisim. Jūs suprantat, kad tai, ką jūs kažkada nemokėjot, o vaikystėje, paauglystėje ar galbūt nesenai, ir dabar išmokot, jums tai tampa norma gyvenimo. Tiesiog norma, natūralu. Ta patį vairavimą paimti, ne, kažkada buvo baisu važiuoti, o dabar jūs, jeigu paklausiu, kaip jūs vairuojat, jūs padarytumėt avariją. Nes galvoju, taip, palauk, aš sukučiu, dabar kojas spaudžiu, dabar čia žiūri vedrį, jūs susisuktų galvą. Kaip sako, pabandyk pagalvoti, kaip tu kramtai, prisikandi žandą arba liežuvį, nes pradėjau, ir viskas. Nes ant tiek, tai yra automatizmas. Reiškia, galima išmokti ir emocijų valdymą, irgi automatizmas, ką jūs pasakė, ir mažai kas suprato, tik tai tie, kas praėjo kursus, kad jis nedaro su savimi, jis nedirba, supyko ir dar jis bėga kampu, kad atkailauja. Ne, tiesiog tai vyksta jau automatiškai viduje. Ir jį nerzina, nedirgina tie dalykai. Reiškia, tai galima išmokti. Faktas. Bet žmoguje yra didžiuliai klodai. Tokie klodai, toks gylis, taip pat nauji įvykiai, kurių nebuvo, jie įtakoja mus. Ir gali būti taip, kad kažkokie didesnė iššūkiai, didesnė atsakomybė, didesnė rizika, ne, dar kas nors, kokie nors dalykai, jo, ten negeri, jie gali pralaužti irgi jūsų net tą pozityvumą ir jūs galite vėl pykti. Tai reiškia, mes visada būsime emocinė tokia, ne, būtybė, kuri visą laiką turės savyje visokių įvairių energijų emocijų
ir jos pasireikš. Visada, visą gyvenimą. Tiesiog, jeigu jūs, nusakykime, surizikavot, susitvarkėt, nežinau, finansus, ten santykius, ir jūs pensijai, pas jūs turi dirgiklių nėra, ir jūs galėt gyventi ramiai pensijai. Nors dėja, pensininkų ramių labai mažai. Aš buvau nesenai darytis testo poliklinikoj, kurioje nebuvau 20 gal metų mažiausia, nieko nepasikeitė. Pensininkai dėja tokie patys, plėšosi, kad nieko nepraleist. Mane mokino, kaip ten stovėti, kalbėti, kaip kaukios įdėti ir taip toliau. Nu, žodžiu, buvo linksma. Dėja, būtent dėl tų emocijų nemokėjimą valdyti. O turėtų būti kaip tik, kad pensininkai, vyresnio žmonės, ramus, atsvara jaunimui, patirtys, išmintys, istorija. Nu, iš tikrųjų, taip turėtų būti. Bet dėja, niekas nemokino vėlgi tos pensininkus laiko baimiai, gazdina, manipuliuoja ir taip toliau. Dėja. Todėl, čia ta viena pusė. Dabar, atsakyti kitą pusę. Ar žmogus, jo, gali neturėti emocijų? Atsakau, yra žmonių, kurie jas taip užniužia, taip apsimeta, taip save sulaiko, kad atrodo, jie neturi emocijų. Ir aš toks buvau. Nes, nu, vyrai neverkia, aš iš Kauno, jo, vyresnis su šeimoje iš trijų vaikų, tėtis auklio, nu, tu kaip aš dabar verksiu? Dzudo, jo, ten sportas visada, nu, kaip? Ir aš, ir man buvo vienas iš sunkiausių dalykų, tai pralaužti ir patikėti, kad aš galiu būti, nu, ale, silpnas, tai buvo požiūrės kaunietiško, jo, bahūro, bet iš tikrųjų aš žmogus, kuris emocinuoja. Ir be to pripažinimo, be to suvokimo, kuris tęsiasi ne vienus metus, nėra tokios praktikos, kurį jūs pralauš per vieną dieną. Netikėkit, ten trijų dienų maratonas ir ten, žodžiu, viskas bus gerai jūsų gyvenime, netikėkit. Po truputuko lašas po lašo padarė mane dar stipresnių žmogumi. Nes pagalvokite, jeigu aš neleidžiu savo būti savimi, aš esu pažeidžiamas. Nu, tarkim, ten negaliu savęs įsiverti, liūdėti ir dar kažkasgi kažkoks robotukas. Todėl visi žmonės jaučia emocijas, kaip ir turi energijos, bet kartais užnežia viduje laiko, neparodo, nepradirba ir tai atsidėpia lygumis. Depresijom ir taip toliau. Nu, va, toks platus atsakymas iš dviejų pusių. Opi tema. Asiu. Ačiū, Jevgenijau, išsamei. Turime keletą klausimų, komentarų, tai galime pabendrauti su žiūrovais. Taip, Neringa sako, sunku keistis, bet tikrai verta. Tik mums patiems. Taip. Įdomus klausimas. Būna situacijų, kai emocijas valdai, bet niekaip neišina jų paslėpti veido išraiškoje. Geras klausimas. Nu, tikėtina, jeigu tai pozityvės emocijas, tai turbūt nenori slėpti, nu, šipsai, jisai patenkinti. Čia turbūt kalba apie tai, kad, nu, surūksti, kaip, jo, nu, tam, supyksti, nuliūsti. Čia irgi neprimimas savęs. Atrodo, kad jeigu aš būsiu netoks, kaip aš įsivaizduoju, turėčiau atrodyti kitų žmonių akise, tada aš būsiu kažkoks. Pirmas dalykas. Nafik jums tokie žmonės, kurie neprimė jūsų, koks jūs esat. Antras dalykas, jūs save varote į dobę. Jūs pasensit ir čia laiko, veidės, raukštės, taip tave. Nes tik čia yra, čia kaip įtampa. Čia įtampa. Todėl, nu, žiūrėkit, jūs labai klystat, žinokit, aš visą tai praėsiu. Aš dabar turbūt atviriausias, nuširdžiausias žmogus savo veiklose, su darbuotojais, ten, su partneriais, nu, visų. Tiesiog. Ir tai padaro vėl stipresnius santykius, geresnius, nes, nu, o kodėl blogai, kad žmonės žinos, koks jūs esat? Jeigu jūs netenkinat jų, tai susisveikinkit. Bet tai žmonės sakys, nu, suprantu pas tave, tokie trūkumai, tokie, žinau jos, aš tai suprantu, yra privalumai tokie, aš irgi žinau jos. Ir jūs apie žmonės turi žinot, turi būti gatvėra, o ne pasislėpti. Todėl siekite tokių santykių, plačiaja prasme, kad tai būtų. Taip, aišku, nereikia didžiuotis, aš susispyręs, aš vat žinau, tau žmogus pasiteisinti, jo, aš nekalbu apie tai. Kalbam taip, nu, protingai, sąmoningai. Todėl, ką? Kam slėpti, kam tą išraišką daryti, kam, aš nežinau, paaiškinkit, papildykit klausimą, nu, aš prasmėto.
Aš galiu gal praplėsti šitą, kaip aš supratau. Esmė yra tokia, kad žmogus susiduria su kažkokia situacija, kažką pasakė, tai susineruoja su man, nu, kitam net pradeda drebėti lūpą ten ar dar kažkas apie tokias situacijas ir apie tokias emocijas. Tai aš kaip ir suprantu tą žmogų, nes kažkada gal irgi pačiam tai būdavo. Bet paskui tu tiesiog, nu... Nėra to. Jo, supratau, labai gerai. Neįžeis. Tai aš, nu, viską sakai. Taip, man irgi tai būdavo. Tu galėjai paraudonuoti, kada tau gėda, tipo tau negėda, bet tu priimi savęs ir tau negėda. Ir tau nereikia raudonuoti, tau nereikia, jo, nervuotis. Tiesiog tai yra energija. Jinai pasireiškia į kūną. Ja, jeigu tu ją pradirbi, bus ramybės, pasitikėjimo, ne? Jo, ten kokio neutralumo ir tu taip to, ką pasakiausi. Okay. Ir tu kitą kartą tada supranti, kai žmogus pasako tau kažką negero, tu supranti, kad tai yra, tai visiškai nesusijęs su tavim, nes tu žinai, koks tu esi, o tai yra tik tai, ką tas žmogus šiandien, jisai kraujuoja ir spjaudos tą ugnimį ir jam yra negera. Ir tada tau nėra jokio reikalo išsigasti, paraudonuoti ar kažkaip kitaip reaguoti, nes čiagi visiškai ne tavo, čia jo problemai. Nu, čia yra toks dalykas. Sandorėse, pavyzdžiui, ne, tau pasiūlo kažkokį gerą sandorį ir tu ten apsidžiaugi, ne, ir atrodo, kad jeigu tu apsidžiaugsi, ką, muš kainą, siūlis kažkaip kitaip, ne, čia viskas vidinės baimės, kuris reikia irgi pradėti. Yra smagu jausti savimi, būti savimi, be abejo, reikia siekti neutralumą. Ne, o nereikia siekti pozityvumą, kai tu jokiesi, bėgiu, ir kai koks kvailys, ne, iš nieko, tiesiog, aš tai mingas, kas tau atsitiko, nieko, nu, tiesiog irgi keista, tuo pačiu yra depresuoti, tiesiog, kas blogai. Nu, nežinau, bet man nėra nuotaikos. Reikia tiek neutralumą. Bet, nu, aš turėjau gerai papyti. Žinom, kodėl? Gerai. Irma klausia, kiek laiko reikia atsigauti po emocinio šoko, o kiek po vidinės energijos praradimo? Viskas priklauso nuo jūsų tūrio. Ant kiek jūs, tiesiog, ant kiek tai ėjot prie šito taško. Matot, jeigu tai buvo... Nu, nežinau, vat kokia nors avarija, jo, man buvo nesenai, važiavau ir kažkoks žmogus ten iš ryto matyti važiavęs, ten mašina apširšnyjus, kažką daro, ir jis taip užkišo, kad aš vos spėjus įsukti. Tai buvo momentas. Tu, aišku, kokią minutę, ne, tarkim, ar ten 2-3, tu tiesiog aš važiavau į kažkur tai sutikimą, ne, nu, tai aišku, aš taip, nes, nu, galėjo būti avarija, gal ten nedidelis greitis, gal 60 km, bet vis tiek, ne, nemalonus įvykis. Tai reiškia, va, tai to, kiek atsigauti? Nu, sakykime, ten x10 kartų po to, kiek tai įvyko, nes per tą trumpą akimirką ir susigeneravo, ne, kažkokio streso, išgaščių ten, ne, tokio išgyvenimo energiją, sakykime. Ir dabar, kad tas išeitų, tu turi prarast laiką. Jeigu jūs prie emocinio šoko įsėjote, pavyzdžiui, metų metai, pavyzdžiui, nematėt kažko, nepastebėjot, santykiai, verslas, dar kažkas, ėjot. Ir tas, taigi nevyksta per akimirką, per vieną dieną nevyksta nieko praktiškai. Išskyrus ekstra kažkokių dalykų. Tai jeigu tau įvyko ta ekstra, kaip sako, avarija, ten kažkur išgazino, kažkas atsitiko, nu tai dieną dvi ir jūs iš jis neprisiminsit. Bet jeigu jūs ėjote nejausdami to, jo ir tai atsitiko, santykiai, kur ten, pavyzdžiui, pas jūs buvo kažkas santykiai, jie kažkur įdėmasi, jūs tas lėpėt, jūs tą nenorėt pripažinti, jūs save apgaudinėjot, jūs save melavot. Tai būna daug kur. Projektai, karjera, darbas, versas, daug kur. Jo, ir po to ten, nežinau, po 5 metų, 3, 10 ar kiek, babach, vieną dieną sako, skiriamės, arba atleistas, arba bankrotas, ar dar kažkas. Be abejo, nebus per dieną ar 2 ar 3. Turiu emocinio intelekto lavinimo metodiką, kurią sukūrė, nu, jūs ten sutrumpina ten 10, 20, 30 kartų, ne, tą kelią. Bet galbūt po bankruoto ar ko gal reikės metų. Tiesiog galbūt tai 5, žinau žmonių, kurie tiesiog nesigavo. Jie neatsigaus. Jie užsidarė. Jo? Žinau, kas nuo santykių užsidarė, nuo jų nesukūrė. Kas verslų, ten tiesiog tik vienas bankruotino ir jau niekada nesukūrė, suprantat. Tai liūdna. To, kad nemoka dirbti su emocijų intelektu, dėl jos tai gazdina. Be galo gazdina. Ir jie užsidaro, užsiblokoja. Nu ir taip žaloja savo gyvenimą ir baigėsi liūdnai. Žinot kaip? Tom pačiom lygom. Ir trumpų gyvenimą. Labai nelinkiu to, jums linkiu gyventi ilgai ir linksmai. Ir nenabodžiai. Todėl, nu, toks atsakymas. Ačiū, Jevgenijau. Gerai. Matau, dar čia komentarų visokių yra.
Tai gerai, vieną per klausimus, labai gerai tada žinai tas tiemas. Gerai, važiuojam. Tada Audrius klausia, kaip ištrasuoti konstruktyvę kritiką bendradarbiui, kuris serga depresiją, kad jo dar labiau nesužaloti? Depresija gydoma tikslais, svajonėm. Viskas kita yra žaidimas. Vienintelis gydymas, ką daro medicina, ne, psichiatrija, ten vaistai, jo, tai, nu, tai slopinimas energijos, jo, iš viso, ne, kad jisai tiesiog, nu, nuleidimas į, nežinau, ten gyvūno lygį, kaip aš sakau, ten selė tysta ir nieko nenori, nu, tada jo, energijos slopinimas, nu, bet iš esmės depresija tai yra neturėjimas energijos, neturėjimas energijos yra dėl to, kad tu nepatenkintas taip kaip gyveni, neturi tikslų ir svajonių. Tai yra, nes iš jų mes gaunam energiją. Tikslai svajonės eina viskas, tai tavo turbūt tinkama aplinka, smagu žmonės, smagi veikla ir kažkokia tai ateities perspektyva. Pas žmogų, kuris serga depresija, to nėra. Iš 100% to nėra. Tiesiog, ne, jis gali būti sėkminga karjera, jis gali būti turtingas ar koks nors, bet jam viduje nėra. Jis nejaučia prasmės, sakykime, gyvenime, taip supaprastinus. Todėl jam reikia parodyti, kur jis gali nueiti ir pas jį energiją pradės generuotis. Kritika šią atveju nepadės. Tik pasunkins. Nu, žinai, žmogų blogai, nu, žiūrėkit, vat steis, užuojau, tai yra bloga energija. Negatyvi. Kodėl? Todėl, kad užuojau, tai yra už jį jaučiu. Užjaučiu. Už jį jaučiu. Tai reiškia, žmogus ateina, sako, pas mane blogai, pas mane ten kažkoks, nežinau, myrė, žlugo, man blogai. Ir tu vietu tokio sakyti, palauk, gyvenimas nesustoja, va šiais ateitys, va perspektyvę, einam už rankos padėsiu ir jūs keliat jį iš to viso. Ką žmonės daro? Och, tu mano vargšas, tai jam tai blogai sekasi. Va, pas jį depresija, Audrius, aš suprantu, kad tu tikrai gerų ketinimų. Bet pagauna, tas sutirštinu šiek tiek, ne? Audrius motyva, klausimas yra motyvas, man parodė situaciją. Einas pradeda tą žmogų, tai šitam nesiseka, nu jam taip sunku. Ką mes darom? Mes einam jo tą visą, jo tą skylę. Ir todėl, didėjai, nu, kaip sakykime, kas čia pasakė, kad būda, man atrodo, pasakė, sako, aš atėjau, kad jums padėti, o jūs norit, kad aš verkčiau kartu su jumis. Viskas. Klausimą atsakyti. Važiuom toliau. Ačiū, Evgenijau. Čia mes tiek šnekam apie tą, aš pasidalinu emocijų ABC tiesiog. Nu, tai gal kažkas nematė. Naujų metų pradžia. Tikiuosi nuolaidų nėra, ne, nes naujų metai, nauja pradžia, be nuolaidų. Nuolaidų nėra, bet yra staigmenų, bet dar apie jas manau grįžti. Čia visada, mes kaip visada. Taip, ką nors geros išgirsit dar tikrai. Taip, taip. Gerai, toliau, Virginija klausia, ar galima teikti, kad žmonės turinti žemesnį emocinį intelektą lengviau tvarkosi su iššūkiais, nes jiems nereikia susigrumti su stipriom emociniam bangom? Nu, vėl neišėna trumpai atsakyti. Aš tikiuosi, draugai, jums įdomu, tikiuosi. Žiūrėkit, faktas, kad sudėtingesni žmonės, gilesni žmonės, jiems sunkiau gyventi. Ir aišku, jie daugiau išjaučia platesnį spektrą emocijų. Jie aukštesnio intelekto, sakykime, ne, aišku, jie mato, kiek gali nepavykti, kiek gali visokių įvykių įvykti. Aišku, jie jaučia didesnį stresą, bet to pačiu, jie sugeba sukonstruoti nuostabesnį gyvenimą. Detalų, precizišką, pedantišką, platų, visapusišką, spalvotą, nes jie tai mato. Jūs suprantate, kad Steve Jobsas kodėl sukūrė jo, Apple produktus? Kodėl? Nes jis buvo toks. Aukšto intelekto, ne? Preciziškas, pedantiškas. Taip, jis nebuvo tobulas, kaip ir, nežinau, nu, aš irgi nežinau, gal kažkas iš jūsų tobulas, aš tikrai ne, bet turim, kad jis turėjo vatų savybių. Tai atitinkamai, aišku, kad jam yra ir pozityvas stipresnis, ir tos emocijos stipresnis, ir depresnė gilesnė, tai normalu. Žinot, nežinau, koks didesnis laivas arba didesnis automobilis greitesnis, daug geryje greičiau važiuoja, daugiau sąnaudos, brangesnis remontas, bet užtat ir greičiau lekia, arba ten komfortiškai toliau. Be abejo, dar papildysiu, kartais pastebėt, kad žmonės, kurie, nu, žemesnį intelektą, man taip iškart kažkoks lyginimas, bet nu, okay. Jie lengviau pasiekia tikslų. Tai aukštesnio arba nežinau, geresnio įsilavinimo ar dar kokių nors žmonių, kurie iš tikrųjų mato akivaizdžiai, kad tie žmonės ten kvailiais, nei mažiau supranta, taip toliau. Taip, jie nemato problemų ten, kurios gali būti ir praeina kaip kiaurai sieną. Jie nemato, kiek yra galimybių, kad nepavyktų. Jie tiesiog daro. Ir jiems pasiseka, kad šitam
O tokiam kontekste labai būti gerai, ja, būti kvailu. Mokėti būti kvailu, čia intelektas aukštas. Sakyti, aš suprantu, kad aš negaliu. Negaliu. Ja? Negaliu. Numatyti vis tiek visko. Tai aš geriau darysiu paprastai. Todėl nesistebėkite, kai būna protingi žmonės, ten įsilavinėje, tokie elgiasi likti kvailai, daro kažkas kvailystės, pralaimi, bando, ne, nu supranta, kiek verslų žlunga, kiek santukų žlunga, tai ką dabar, laukti ten to vienintelio, vienintelės, ne, ir taip toliau. Todėl akivaizdu, kad paimta kontekstą, kad žemesnis intelektas ar mažesnis įsilavinimo, arba ten išprusimo ar supratimo, be abejo, jiem lengviau, jis netoks gilus, jis netoks detalus, atitinkamai jis mažiau išjaučiatų. Ir emocijų, ir nu, spektro emocijų, sakykime taip. Kas, ko didesnis žmogus, ko jis aukštesnis, be abejo, jį, va taip. Jeigu jis nedirba su savimi, nu prisiminkit, Hemingvėjus, didieji meistrai, meistrai, prasigėrė, prasinarkomaninė, didieji talentai, filosofai, mokslininkai, rašytojai, kompozitoriai. Pažiūrėkit, kaip baigė dienas. Ir dabar pažiūrim, koks nors ten, atsiprašant, ten Petriukas, nežinau, maitina keulės, geria samanę, valgo ten maistą, ne maistų nepavadinsi, ne? Sportas, knygos, nieko nereikia, aš 30 metų pragyvenu. Kažkokie talentai gyvena trumpai. Vat jums atsakymas, kodėl? Nes nu, labai didelė amplitudė. Jeigu nemoka dirbti su savo emociniu intelektu. Jeigu moka, gyvens ilgai. Ačiū, Evgenijau. Ričardas turi tokią situaciją. Sako, jog yra patyręs susikirtimų, kurie išėjo jam į naudą. Tai yra nekartą susirijo su žmogumi, tačiau dėl to visai nesigailėjo ir po tokių kivirčių paradoksaliai susitvarkė santykį su tuo žmogumi. Tapome draugais. Nesu nagrinėjęs situacijos, bet kur čia šuo pakastas? Kodėl taip atsitinka? Nu, tai yra išimtys, yra taisyklė, tai čia tiesiog išimtys visada malonina, bet čia sak, dievo malonė, ne, kad buvo tai. Nu, aš kalbu apie statistiką. Išimtys, aišku, visada buvo. Ką aš atsakysiu? Ričardas užduoda klausimą. Ričardai, tu tikrai rasti atsakymą, nežinau, kad įsigėja emocijų ABC, bet klausimas užduotas, tai jis pravers kitiems, tai užduosim ir Evgenijų. Tai Evgenijų, reiktų atsiriboti nuo neigiamai mąstančių ir negatyvių žmonių, kiek tai įtakoja tavo pačio emocijas, jei bendrauji su tokiais žmonėmis. Nu, aišku, jeigu pradėjai tą gyvenimo kelią, be abejo, ir matai, kad nesusitvarkai. Tada, nu, reikia tą olą. Kaip aš sakau, aš irgi buvau išvažiavęs 2 metam į Indiją. Bet aišku, aš nebuvau išvažiavęs, aš gyvenau Vilniuje, ne, bet aš buvau išvažiavęs 2 metam į Indiją. Tai tam, kad apsiribuoju, aš įsikraušiu iš Kauno savo gimto miesto, tam, kad nebūtų takuojamų neblogų žmonių, bet kad man būtų lengviau pradirbti. Ir po to privalai grįžti į tą realų gyvenimą. Čia reikia ploną ribą jausti. Nes gali visiškai išsiskleisti, aš šviesus, kiti tamsus, prasideda visi ego žaidimai, niekas ten nevertas, visi ten nesamoningi, neintelektualus ir toliau. Ir tada labai sudėtinga. Todėl vienas požymių šviesėjimo, augimo, samoningumo, kad prie jūs žmonės limpa kaip prie mūsės. Va tai yra požymis. Jeigu jūs liekat vienišas, pats savo protingas, jūs einat kažkokiu netokiu keliu. Žmonės turi lipti. Saliginai, nu jūsgi ne žvaigždė, nu aš nekalbu Ričardu, ne, aš kalbu žmonėm, kuriem yra panašių situacijų. Tai jūsgi nestrado žvaigždė ar kažkas, ne, kad autografas ar nusifotografuot, bet iš esmės jūs jaučiate, nori patarimą, nori pabūti prie jūsų, nori su jumis gerai, su jumis ramu, su jumis įdomu. Jūs ne tai, kad malonus, fainas, bet tiesiog, bet kokiam žmogui su iš tikrųjų šviesių, gerų žmogumi, kuris priima kitus ar save, kuris myli save ar kitus, nuo nusikaltėlio bomžai iki pačio ten šviesiausio žmogaus visada bus malonu būti. Visada bus malonu būti. Tai aišku, dažniausiai jis to laiko neturės, nes turi savo reikalų. Bet va toks, todėl einant šio keliu, galimas apsiribojamas, be abejo, tam, kad aukti, nu, greičiau progresuoti. Po to, aišku, reikia grįžti, nes esmė emocijų intelektų, iš viso vykdus, iš viso darbo su savimi, mokėti susigyventi su visais. Koks šis samoningumas, jeigu tu jau suskirsti? Dabar, čia supratot, sekantis žingsnis. Siekint savo tikslų, kai jūs jau realizuojate savo potencialą, jūs turite rinkti savo komandą. O čia jūs jau galite siūsti visus, kas netinka į komandą. Ne jums vienišam, ar kaip čia sakyti, ne, vienatvėje sėdėti. O komandą renkant, tada jūs galite sijoti.
Jums reikia mąstančių, energingų, pozityvių, intelektualių, sąžiningų, moralių, ne? Viskas puiku, ateikit čia, visi kiti ate. Matot, kaip arti, ne? Kaip skiriasi? Kaip skiriasi? Komanda renka, o čia tinka. Ok, važiuom toliau. Jau... Negirdėjau turbūt nieko, ja? Ne? Nauji metai, naujas bėdos mikrofonų. Nesiteisim čia. Taip, noriu tokį intarpą padaryti, daug šnekam apie tas emocijas, kaip be dovanų. Tai sugalvojom visiškai crazy tokį dalyką. Aš tu duosiu 3 minutės, gerai? Tu papasakok viską neskubėdamas. Gerai, tai paklausykit, čia bus jums pasiūlymas, koks nors geras, žinau. Ok, nežinau koks, bet tikrai bus geras. Asti, ir aš 3 minučių atėjau, ok? Gerai, liuks. Tai kol Jevgenijus pabėgo, noriu tokį crazy dalyką sugalvojom. Padovanosim jum emocijų ABC. Ką jums reikia padaryti? Jums reikia įsigyti Alliancium narystę. Ir gausite emocijų ABC dovanų. Tai trim žmonėm, tris narystės tai padarysim. Jeigu matot čia transliaciją, jeigu tai, ką jūs girdėjot, jums yra įdomu, 199 eurai, 12 mėnesių Alliancium narystė. Tai metai laiko su bendruomenė, su žiniomis, su lektoriais, su Jevgenijaus atsakymais, uždarys susitikimai, plus emocijų ABC mokymai. Apie šios mokymus nežinau, tiek jau apkalbėta, dar pasidalinsiu kartą nuorodą, įdedu narystės nuorodą, tai visiems, kam yra įdomu, puiki proga, pasinaudokit. Gerai, pažiūrėsim tuo į jūsų klausimus. Liuks. Gerai. Marija rašo, jog 3 metus stebėjo Jevgenijų, visus video dėkoja. Aš pradėjau prieš kokius 5 ar 6 metus ir tas gyvenimas juda visai kitaip. Tai visi, kas mus seka, žiūri, stebi, žino rezultatą, galima padaryti pokytį, tą pokytį galima padaryti mažais žingsneliais, arba galima jį padaryti bendruomeniai, kas siūlo Alliancium, tai yra jau greičiau, arba galima padaryti mokymų pagalbą, tai yra dar greičiau. Tai yra tik jūsų noras pasirinkti, kaip jūs norite judėti ir kaip jūs norite pakeisti savo ateitį, savo emocijas, kaip jaustis, ką daryti, kaip nebijoti ir taip toliau, ir taip toliau. Visa tai, ką šiandien daug apkalbėjo Jevgenijus, jis netrukus grįš ir mes pratesime. Taip, Birutė rašo, kad atsakyme teikliai. Gerai, klausimų dar matau visai nemažai. Reikės atrinkti ir užduoti juos, nes laikas tirpsta greitai. Taip. Gerai, džiaugiuosi, kad esate aktyvus, šitie klausimai parodo, kiek tai yra svarbu, apie ką mes kalbame, kad einame teisingą linkmę, jūsų tas susidomėjimas geriausias atlygis. Gerai, Evgenijau. Pasiruošęs tęsti? Taip, be abejo, visada. Turim daug klausimų, tai bandysiu... Pažiūrėsim, kol būsit čia, kol laikysite, auditoriją laikysis, tol būsim. Gerai, Rimvidas klausė, vyrai daug gaunu pamokų iš jūsų, teigiamų klausimas toksai, kodėl žmonės naudoja daug kaukių norint išsirgti energiją, kodėl nekalba, kai yra iš tiesų sunku. Tai aš suprantu, kai mums blogai, bet mes nesakom to, tiesiog nepasidalinam. O sakom, mums viskas, kaip tu sakas, viskas gerai. Ne, matai, Rimvidai ir visi kiti. Nu, aš tą pasakau, pavyzdžiui, aš jau sakiau, nesikartosiu, jo, aš kaunėtis mokino, vyrai neverkia, bla, bla. Nu, tai aišku, atitinka, man sudėtinga, aš negaliu įspręsti situaciją. Ar tai santykiuose? Ko tyli, ko neštiki? Tyli. Ten įsižeidės, kad nors dar, ne, va, ta kaukius įdės. Tu, kad niekas nesakė, kad žmonės yra tokie, gali padėti, mus nemokino santykių.
Pavyzdžiui, kodėl sukūrė mokymų santykio BC? Todėl, kad mūsų nemokino, kad mes skirtingi, vyrai, moteris, kad yra komunikacija, kad per žmonės mes ir galim pasiekti savo tikslų. Mes nemokam komunikuoti, bendrauti, juos santykiauti tą gerąją prasme, nu ir tą prasme, visom irgi nemokam, ne? Tai va čia yra dalykas ir mes va tokie. Kažkur tai prisitraukiam, pasižiūrėjom, nežinau, sopranų ar ko nors dar ir va čia aš tikros vyros. Viskas, dėl to. Nekalba taip žmonės, taip. Taip, gėda, plius, nu, patyčios tas anas, nu, čia kurvo reikalų, labai daug. Važiuojam toliau. Taip, Karolis smalsauja, kodėl erzinant kitą žmogų būna smagu, kad kitas pyksta? Vampyras džiaugiasi, kada kitas atiduoda energiją. Erzini, ten darai, ką nors, jis atstok, ne? Tai yra vampyras. Turiu gaudyti save, kur jūs vampyrai. Mes visi tikėtina vampyrai. Nu, tiesiog reikia tą gaudyti. Ir todėl, nu, gauni energijos ir viskas. Važiuom toliau. Nijolė smalsauja, kaip padėti žmogui, jei jis visada surūgęs, visko nepatenkintas ir dėl savo nesėkmių visada kaltina kitus, nors iš esmės jis yra geras ir nuoširdus žmogus. Nu, kas jam iš to? Čia yra prasmė. Pana, tai žmogus labai sunkiai atsisako savo prasmės. Jeigu tu pargyvenai ten 40 metų, nežinau, 50 metų ir tu taip pripratai, tai yra prasmė. Tau aiški gyvenimo strategija. Problemos ne aš kaltas, tai pavyko, nepasisekė, kiti, jeigu kiti, tada aš ir tu gyveni. Ir dabar kaip pakeis žmogų tą strategiją? Praktiškai nekaip. Nebent jis pats susinorės. Iki vaikui ten, iki paauglystės galima, nes jis auga toj nu, aplinkoj. Tai kaip jūs ją formuojat jam, nu, kaip kiemas, mokykla ir jūs šeima, tai dar galima, nes ne tai, kad galima, tai jūs ir formuojate tą asmenybę, jo? O kai žmogui 40-50-60, viskas, niekaip, nu kaip pakeisti, jis turi pats norėti, bus labai sudėtinga. Galima ką padaryti, sušvelninti, kaip švelninti, taip pat kuriant jam, jeigu jūs jaučiate tiek energijos, noro, meilės, kurti jam tą aplinką, kad jis matytų ir stebėtų, kad pozityvių, nuoširdžių, gerų būti yra daugiau naudos, daugiau prasmės. Jis matytų, kad tai yra ciferka. Man sakytų, vat jeigu tu būsi savaitę nuoširdus, ten geras, malonus, šypsuosis, gausi milijoną. Daug iš tokių žmonių, niurių, atsilaikys dėl milijono. Vat paprasčiausia, turiu laikyti taip žiūrėti, kas iš to? Nu, mes tokie visi ieškom, kaip Navarro, ieškom visą laiką. Astiu? Taip, gavome papildymą, apibendrinimą apie tas veido išraiškas, tai patikslino, jog viduje lyg ir viskas gerai, bet ant veido viskas matosi. Ir mokam. Nebūna, mūsų kūnas reaguoja visada, todėl tai visi, kur nuskaito veidą, nuskaito kūno, kaip ten vadinasi, ten visi moksla, net knygos. Ir galima nuskaityti, ką žmogus jaučia, koks jis yra. Todėl, kad pirmiausia yra energija, po to emocija, po to tas veiksmas. Veiksmas tai yra kažkoks tai kūno, ne, kūno kažkokio tai. Nes kaip žmogus laimingas, nu kaip jis laikys? Laimingas ir jis toks sėdė va toks. Nu sunku jam susilaikyti, nematosi, iš akių iš visko, ne. Kai jis liūdnas, ha, irgi matosi. Todėl, reiškia, negiliai jūs save suvokėt, jeigu galvoja, kad viskas yra gerai, a kažko tai veida išraiška. Ir iš jūs, iš kur jūs nustatyt, jums nepatinka? Ar kitiems? Jeigu kitiems, jis įtrina galvą. Kažkaip, jums turėtų patikti jūsų išraišką ir viską, prie ko čia kiti. Čia atsargiai būkit, žinokit, nes kiti nori įsiteikti kitiem, o kiti nori pakeisti kitus. Vat kai buvo prieš tai klausimas, ne, vat žmogus nuoširdus geras, bet jis vat ten to susiraukęs. Nu, jie tokia natūra, ko jis kabinėtis, jeigu jis laimingas, jam pati, nu, žinot, viskas su jo gerai. Taip pat ir apie save reikia žiūrėti, nu, pažiūrėti, vedrėti. Oi, galėčiau aš būti pozityvesnis. Važiuom toliau. Ačiū, Evgenijau, man atrodo, kad mes kartais norime tų, kad nesimatytų tų emocijų ir už tai galvojame, kad viskas ten jau sutvarkyta, o paskui išlenda. Bet kaip aš ir sakiau, prieš tai reikia tik džiaugtis, kad išlenda, nes tada žinot, kad dar ne robotas esat žmogus. Gerai. Nu, dar porą klausimų, gal tiemą pažiūrėk, ar mes tiemą pataikom.
Jo, tai aš manau, plačiai atsakėm temą, padiskutavom čia apie įvairiam pusėm palėtėm ir apie tas teigiamas emocijas, ir apie neigiamas, ir kodėl jos reikalingos. Remigijus dalinasi tokią situaciją, kad seniau būdavo dėl pinigų praradimo, ar kai reikia sumokėti už kažką, kildavo emocijos, o dabar mintis būna, na, reikia mokėti ir reikia. Tai klausimas yra, ar jis tiesiog prarado tą emociją? Ne, o tolerancija pinigų praradimų, čiagi normalu. Tiesiog matot, koks dalykas yra. Emocija irgi treniruojama. Kaip jūs įsivaizduojat, jeigu šoksit 101 kartą su parašiutu, ne, tai jūs nebijosite tai kaip pirmą kartą, tai reiškia, jis treniruojama. Jo, treniruojama įvairiai, aš nesigilinsiu, nėra fiziologija, reiškia, protas jau gynybinių emocinių tų reakcijų neišreiškia, nes jūs jau jam pažįstama, jums nieko tokio, taip pat rizika, kazino, ar kriptovaliutos, ar verslas. Tiesiog tu priprantyt, tavo tolerancija didėja. Ir viskas, nes šiaip bijoti ir būti atsargiu yra natūralu ir žmogiška, nes nu, nieko nebijoti, būti be baimio, tai čia kvailysčių kiek pridaryti gali, ne. Todėl atitinkamai nu, pripratimas, sakykime, yra, bet šiaip tolerancija, tiesiog nu, toleruoja. Jeigu 100 kartų praradai, tai tampa norma. Rizikuoti tampa norma. Ir viskas. Bet aišku, nu, dirbant su savimi, be abejo, tai pasieksi per, nežinau, metus. Na, metus ir adekvatų tą investavimą, ne, rizikavimą adekvatų. Supranti, kad okei, okay, kas bus, kai aš prarasiu, okei, okay, čia rizika, ten versas, ar dar kažkas. Jokių problemų, be abejo. Nu, čia irgi emocinis intelektas. Todėl, kad, nu, pagalvokite, tai kiek reikia tūkstančių kartų suklysti rizikuoti, kad taps stipriai emociškai. Tai labai skausminga, labai pražutinga, ne? Dirbant su savimi, nieko nerizikuojate. Įsigyjat mokymus, gaunat žinias, kurios liks jums visam gyvenimui, vieną kartą sumokat. Veikit, lėkit, pirk, nu, praeisit, dėsi, gailėsit, taigi čia yra visam gyvenimui liks. Kodėl neinvestuot? Jokios rizikos. Pirmas dvi pamokos žiūrit, sako, čia ne man. Parašot, mes gražinsim 100% pinigų. Ko jis rizikuoja? Jokios rizikos. Astio? Taip, Jevgenijus sako, kad mokymai padeda susitvarkyti su emocijom, o Nerijus sako, kad poilsio saulės reikia darbo žmonėms, tuomet ir emociniai intelektai susitvarko. Visiškai teisingai. Taip, tai irgi takoja be abejo. Super, taip. Nu, tu žiūrėkit, spandžiai, ne? Viskas gerai, lengviau gyvena. Taip, tai dar taip, tai iš vis gerai. Jo, Audrius klausė, ar vyrams lengviau lavinti emocijas, ar moterims? Nu, mes kažkaip, čia buvo tokių komentarų, kad, reiškia, moteris yra emocionalios labiau. Galima čia tą temą truputį paliesti, ar jos yra labiau emocionalios, ar jos tiesiog tai parodo labiau, už tai man atrodo, kad jos emocionalios. Tai negali parodyti to, ko neturi. Negali būti neemocionalus, o parodyti mums kaip tai apsimetimas kažkoks, bet tai čia, ne, tu vieną kartą galėsi, mes du, bet mes kalbame, nu, tai žmogus, kolega, šeimoje, tai kaip, na, akivaizdu. Tai faktas, kad moteris daugiau emocionalios, atitinkim pas jos galingesnė energetika, atitinkimai jom iš dalies lengviau, nes, nu, su tokia gale, jos susitvarkyti lengviau, bet tuo pačiu ir sunkiau, nes jos daug. Jo, vyrui mažiau, bet, nu, mažiau tvarkytis, tokį čia taip logiška. Turiu sakau, aš tai skirtumą nepamatau. Kad va, sunkiau, lengviau. Tiesiog, nu, moterim duota tiek. Ir jeigu vyrui palygint, galbūt jo, moteriai gal daugiau reikia dirbti, bet jai tai norma. O vyrus iki to jam mažiau reikia dirbti, bet jam tai norma kitokia. Čia kaip koks nors, nežinau, verslas gerai vyrui ganosi, ne? Nu, tai taip, nes jo norma. O moteris su vaikų suprasti, sutart, taip, nes tai jos norma. Todėl čia nereikia lyginti, žinot, vyrų su moterim arba, nu, savo, triušį su tigru. Nelyginkit. Lyginkit save su savimi. Ir jeigu šiandien geresnis negu vakar, sveikinu, jūs einate teisingu keliu. Tarp kitko, emocijų ABC kurse ir yra pamoka apie vyrišką, moterišką energiją. Ir kiek aš prisimenu, ten labai gerai va, paaiškinta šita situacija, kad moteriai yra stresas, nežinau, ten padą nenuleido, o kas čia bus, ką darysim, kad vyras ratą reikia pakeisti. Nu, dzin, apie nieką, o ten, nežinau, žodžiais kokiais, ne, ir viskas.
Jo, o ten vaikas verkia, vyras nežino ką daryti, kur čia jiems soskė duoda, tą daro, kažkas vyksta, moteris, ramiai čia nuo pavosti viskas. Tai va, tai apie tai ir plačiau. Ok, tai ką, mes tada į pabaigą valandą jau kaip ir praėjo, draugai? Gerai, aš turiu dar vieną, buvo apie situaciją pasaulyje tą, kur dabar vyksta. Daug visko vyksta, bet mes truputį pradėjom užsiminėję apie tą Kazakstaną ir kaip žmonės ten išprotėję viską daužo. Taip, Ričardas sako, klausydamas jų dviejų samprotau, jeigu minė, žmonės, jeigu emociškai ir fiziškai nereaguotų į valdžios manipuliaciją, tai juk nereiškia, kad valdantieji nustotų manipuliuoti. Juk vergų savaime tampantį žmogų dar paprasčiau paversti absoliučiu darbu. Ką manai, Evgenijus? Žiūrėk, labai paprasta. Kai vergas suvokia, kad jis vergas, jis jau nebe vergas. Problema vergų, kad jie nesuvokia. Sako, mes gerai gyvenam, komfortiškai, čia mumis rūpinasi, čia pergi, jie valdžia, bla bla, žmogus paprastas. Tai yra samprata vergo. Kad aš niekas, negaliu nieko ir priklausau nuo kitų. Tai yra ponas yra. Ką ponai pasakys, tada žmogus paprastas darys. Čia yra mąstymas vergo. Ir jis eina prieš Dievą ir prieš save, nes Dievas viduje. Jis sako, nu niekas, nu Dievas davė, jo, jūs galit viską pasiekti, ne? Ir jeigu tik atėna tokie, kad, nu ką, va, tai aš čia negaliu, man neduota, man tas anas, aš neturi šeimoje šaly, negavau palikimo ir taip toliau. Tai yra viskas vergo mąstymas. Aš sutirštinu specialiai. Atitinkamai apie manipuliaciją tas pats. Jeigu manim negalim manipuliuoti, kaip manim manipuliuoti? Nu, jeigu aš nereaguoju manipuliacijas, jeigu aš neleidžiu save pasakyti tokias sąlygas, kada mane uždarys, privers kažką daryti, tarsiog, nu, aš nepataikau tokias sąlygas, suprantu, kad taip gali būti, nedarau to, jo? Tai su manim to negalima padaryti, taip, kad tai bandys valdžia daryti, taip. Bet, nu, suprantat, ne, yra kažkokių pavyzdžių, nu, nežinau. Kokį nors kaip pavyzdį, kuris įvyko dėka mūsų technologijų, evoliucijos technologijų, tarp kitko supraskite, kad visa evoliucija, kuri vyksta pas mus, yra ne dėka vyriausybių ir valdžios, o dėka verslo. Viską, ką jūs matote, kas yra sukurta, ne valdžia sukūrė, o verslas. O verslo jūs nekenčia, nu ne jūs, bet žmonės nekenčia verslą. O sukūrė viską, ką naudojate, ne valdžia. Ir nieko nesukūrė, tik ima, varo visą šalis į nuostolius, daro kažkokią savo karjerą, politikuoja, bet jie nieko negalėtų padaryti. Ir dar kiti sako, tai jie turi daryti, jie politiką turi čia užsienio ten užsiimti. Todėl, jeigu su jumis negalima kažko padaryti, su jumis to nedarys. Dabar turėti iliuziją, kad jeigu visa pasaulio žmonija nustotų leisti su savimi manipuliuoti, jie suprastų tiesą ir taip toliau. Nu, čia utopija, nes tai jau niekada nebuvo. Pirmas dalykas, žmonės turi viduje progreso geną, visi. Plius, jie nori dominuoti, jie nori būti lyderiais. Atitinkamai atsiranda piramidė, žinių, finansinė, plius, yra veiksniai. Yra, mes negalim dabar nulinti, tai Mars atkraustytų ten vienodą intelektą, emocionalaus ten, jo, fizinių parametrų žmonės. Aš žinau, gal tai būtų kažkoks įdomus projektas, ne, ir gal iš tikrųjų kažkaip kitaip kurtusi, ne, jeigu būtų iš vien. Bet dabar pasaulis padrikas. Atitinkamai, kaip tokiai nelygybei, kaip, nu gerai, žmonės neleistų manipuliuoti valdžiai. O vienas su kitais? Nu, valdžia, okei. O vienas su kitais? O su darbdaviu, o su darbuotoju, o su antra pusė, o praėjo meilė išblėso jausmai, jau su kaiminė dodysi. Ir tai yra milijardai variantų. Todėl, nežinau, aš tada pasisiūlau tvarkytis nuo savęs, o tada ir pakeisit pasaulį. Todėl tik tai. Bet aš tikrai tikiu nuostabiam bendruomenėm. Aš tikrai, nu, žinau, daug pasaulio matęs, tikrai aš matau nuostabius miestus, miestelius, geresnės šalys gyvenimo, saugesnės, komfortiškas, saugias, ekonomiškai geresnės, kur didesnė, nu, kur žmonės nebadauja, kur žmonės, nu, nesakau, kad nemiršta, neserga, jo, bet, nu, yra kažkur, kur labai baisu, ne, ir, nu, taip yra,
Ir todėl, reiškia, mes galime siekti to. Ir jeigu mes visi ten eisim, nu, suprantat, nes saliginai kaip nors, kaip, nežinau, kur nors kažkokiais įvaizduojama šalis. Prašau, eikit tenai. Visi nueisit. Kuo daugiau tenai bus, tuo geriau. Į pabaigą pasakysiu tokį labai įdomų pavyzdį. Ne? Ir žmonės labai, čia labai sudėtinga supras žmogų. Nu, žmonės gyvena kokio nors name, kuris yra apšnerštas, lemputės išdaužytos, sienos išpaišytos, smirda, kaimynas ant kaimyno, ten nežinau, spjaudo durys ir taip toliau. Nu, yra tokių rajonų, ne? Ką jie daro? Jie bando kovoti su tais kaimynais, plauti, grindys ir taip toliau. Bet iš tikrųjų daroma ne taip. Tu išvažiuoji tą rajoną, kur žmonės sveikinasi vienas su kitu, kur kaimynas kaimyną gerbė, sveikina su kalėdom, kur viskas švaru ir kvepia. Taip, numirs tos vietos. O daugies tos, kurios šviesios. Pas mus daroma ne taip, pas mus kariaujama, pas mus nori paversti kitų kitais, bet žmogus turi laisvą valią gyventi kaip nori. Ir jūs turite laisvą valią gyventi kaip nori. Ir todėl, aišku, mano tėtis sako, kas sako, kodėl aš turiu, nu, tarkim, ten važiuoti kitą šalį, kur geriau, aš geriau pakeisiu valdžią. Nu, tipo, kad kodėl aš čia gimiau. Bet tai niekada neveikia. Tūkstančius metų istorijų niekada neveikia. Kodėl dabar tai turėtų veikti dabar? Bet keitimas savęs tai yra irgi taip pat. Neleis manipuliuoti, būti pozityviu, siekti realizacijos, nesinaudoti kitais, neišnaudoti kitus, ne, ten, nemeluoti artimiem ir taip toliau, taip toliau. Daug labai faktorių. Todėl, kad... Ačiū, Evgenijau. Ričardas dėkoja ir aš dėkoju labai išsamiai, labai puikiai. Man labiausiai patinka tai, kad viskas yra mūsų rankose ir galim mes pasirinkti, kaip mes norim reaguoti į pasaulį, ar dabar verkti čia, ar nekreip dėmesio ir žiūrėti savo reikalų. Jo, ar eiti ten, kur yra tokie patys, kurių masto. Pat aliansim bendruomenė, teikit, mes nekariaujame prieš niekas, mes kūrėm didinom savo gretas, vienodai mąstančių, vienodai žiūrinčių pasaulį, turinčių panašių tikslų, dirbantys su savimi. Vau, vau. Evgenijau, tu parašėjai knygą, tavo Audrius užduoda klausimą. Sukūrė šitą bendruomenę, taip, klausimas yra toks. Ar... Taip, jo, parašiau ne vieną knygą, bet aliansių knygą taip, vat, kaip įsigysite narystę, jūs gausite knygą paštu ir paskaitykite, kokia koncepcija yra, kad galim pavirsti taip į valstybę, tai yra visiškai realu. Taip, Lietuvos gal mažai bus procentaliai tokių žmonių, bet mes galime tikrai, galime. Tai kad viskas yra, viskas įgyvendino. Atsiranda, kaip pastovė, naujų valstybių. Viskas yra realu. Viskas. Ačiū jums visiems. Buvo smagu, tikrai ačiū už tiek klausimų. Jums gerų metų. Kad būtų viskas gerai. Iššūkių bus. Bus. Niekas dar nesustoja, niekas nesibaigia. Roškitės, bus linksma. Nu, mes jūsų paslaugom. Ateikit pas mus. Praeikit emociją BC būtinai. Ir bus gyvenimas tikrai geresnis. Viskas tik jūsų rankose. Ačiū. Ačiū Astijau, ačiū visiems. Gero vakaro. Iki. Ačiū Evgenijau, tai dar kartą pasikartosiu. Turėjome tokį vakarą emocijų tema. Kam buvo įdomu, gal pasikartokit kažką, pasižiūrėkit dar kartą. Kas nori daugiau, visi esat laukiami aliansų bendruomenėje. Taip pat yra puiki galimybė įsigyti emocijų ABC arba netgi laimėti, jeigu būsite vienas iš trijų žmonių, kuris įsigys pirmi narystė, tai tiesiog nieko nelaukit, gyvenimas jūsų rankose, viską galima sutvarkyti, tik tai reikia nuo kažko pradėti. Tai jeigu pažiūrėtumėt nuo pradžių, tai matyt, kiek daug žmonių jau įsigyja, mes rodėm komentarus truputį, tai galite atsisukti laivą, pasižiūrėti, pamatysit, kiek daug nuostabių gyvenimų pakeitė šis savigdos treneris. Todėl dalinamės tai, ką naudojam patys ir rekomenduojam tai daryti ir jums. Tai ačiū, kad buvot su mumis šį ketvirtadienio vakarą ir iki kitų susitikimų. Ta.